O dabar labą ryto studijoje mes pasitinkame Tomą Tumalovičių, kuris yra Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės fotografas. Labas rytas, Tomai. Labas rytas, mėly žiūrovai. Iš tiesų, didžiausia savo dėmesį skiriate krepšiniui, nes fotografuojate krepšinį ir originalių būdų norite pakviesti visus krepšinio sirgalius, kurie tikrai ketina stebėti Lietuvoje vyksiantį Europos krepšinio čempionatą, susiburti ir kažką bendro padaryti. Jo, yra tokia mintis. Tu minčių visą laiką daug visokių yra ir kažkaip netyčia šmėstelėjo toks dalykas, kad reikia suburti mūsų fanų daug į vieną vietą ir suformuoti tiesiog gyvą širdį žmonių. Tai ir taip pabandyti užfiksuoti Lietuvos rekordą, gyvos krepšinio širdies, sakykim, rekordą, kur fanai būtų susirinkę, būtent suformavę širdį. Ir kitas dalykas, tai turbūt labiau įdomesnis, pasitelkiant, sakykim, tokį kūrybiškumą ir netradicinį požiūrį, po to visai tai miniai ten jūs susirinks, nežinau, ten 1000, 2000. Išdalinsime lapus ir jau iš tikrųjų dabar internete yra vertimai. Tokios frazės, kaip kviečiame visus fanus atvykti į Lietuvą, Europos krepšinio širdį. Ir ta frazė visa yra išversta į 21 kalbą. Ir galima pasiskaityti, yra vertimai ir kaip tarimas. Ir visa ta minė, padedant vedėjų renginio, kuris ten per mikrofoną paskaitys, nu ir mes bandysim atkartoti tas frazes. Ir paskiau bus ten 5 video kameros ir filmuosim labai tokį rimtą reklaminį klipą viso šito renginio. Ir mes paskiau platinsim jį per Europos krepšinio žiniasklaidą, kur, nu, žinutė iš esmės tokia bus, kad lietuvių fanai labai va taip kūrybiškai kviečia visus fanus atvykti į Lietuvą be didelių investicijų. Kur reikia rinktis krepšinio gerbėjams ir kur reikia išmokti tų frazių, kokiame internetinėme puslapyje? Šiaip tai registracija tokia preliminari. Dabar vyksta krepšinio-širdis.lt, pasvirasis brūkšnelis rekordas. Tenai yra visa detali informacija, kad reikia atvykti prie Vilniaus Akropolio. Iš tikrųjų, iš tos Akropolio nugaros, kur yra vaizdas jau į visą Vilnių, nuo kalno prie to ofisų, sakykim, skyriaus, iš galinio Akropolio įėjimo Vilniaus, sekmadienį 12 valandą. Liktai prognozės dabar žada jau visai neblogas orus. Ir 12 valandą tikrai kviečiu visus krepšinio ir ne tik krepšinio fanus, bet tiesiog Lietuvos patriotus, kurie noriu prisidėti prie tos dalelės vat, Lietuvos reklamavimo, kad gali ateiti ir šeimom, ir nežinau, ten komandom savo krepšinę, ar ten kiemo komandom visus susiburti. Ir suformuoti tokią širdį, kurią mes matome ant jūsų marškinėlių. Jo, nu, aš turiu tokį dalyką, dar kaip prieš 2 metus sukūriau virtualią, dabar kaip visa Lietuva ir visas pasaulis Facebook'o persikraustė, ne? Tai sukūriau tokią virtualią krepšinio bendruomenę, krepšinio širdis, yra Facebook'o puslapis, mes turim dabar ten jau 70 tūkstančių fanų, atliko keli šimtai ir manau po šitos laidos jūsų taps jau 70 tūkstančių fanų. Ir iš tų tarptų fanų netgi yra, sakau, ten ir Šarūnas Jasikevičius, Linas Kleiza, ir jie patys net siunčia linkėjimus, ten tiem fanam bendravo ir taip toliau. Trumpai apie patį rekordą, nes planuojate, kad susirinks rekordinis skaičius. Rekordinis skaičius, nu kaip, sakykim, mes aišku norėtumėm visi ten, kas organizuoja šitą dalyką, kad susirinktų 10-20 tūkstančių, bet, nu, aišku, susirinks tiek, kiek susirinks. Tiesiog tokio rekordo kaip širdies formos aistruoliai nėra užfiksuota ir kiek susirinks, tai jau ir bus iš esmės rekordas. Ir mes galėsim sakyti, kad tie, kurie susirinko, yra rekordo dalis. Tomai, jūs fotografuojate išskirtinai krepšinį. Kuo ši sporto šaka skiriasi nuo kitų? Negaliu sakyti, kad išskirtinai. Tiesiog norėčiau daug ką fotografuoti, neišeina gal persiplėšti. Nu, man patinka fotografija, krepšinis, patinka ralis, šiek tiek dar bandau skirti laiko. O kuo įdomus krepšinis, kalbant apie fotografiją? Įdomus krepšinis. Daug veiksmo, daug veiksmo. Man patinka veiksmo, man patinka tos įtemptos rungtynės, kai eina taškas į tašką viskas. Ir tu netgi fotografuodamas kartais ten po kiekvienos atakos
vos nemeti tą fotoaparatą, ten, pamenu, vat, pasaulio čempionatė Turkijoje, ten fotografai, tai jie suvažiavė, jie tiesiog sėdi, fotografuoja, jam ten 100 metų, jie nesergia, o aš kaip sergu už mūsų rinktinę ir taip toliau, o praktiškai visas varžybas mesgi pradžioj pralošinėdavom, tik tai pabaigoj laimėdavom. Ir ten aš ten rėki, ten ir taip toliau, ten, aišku, kartais nesusivaldai, teisėjas, koks nors ten grybas supjauna, tai ten ir pipteli ką nors. Ir paskui ateina koks nors ten oficialus FIBA, ten fotografų vadas sako, arba tu čia išeisi, arba tu čia dirbsi kaip fotografas, arba eik tarp fanų, sakau, nu, žinai, gal tu mane aiškink, kaip nori, taip žinai, fotografuoja. Bet visgi to susikaupimo maksimalaus reikia. Reikia, reikia. Jūs kaip ir blaškotės, ar gerai atlieka savo darbą? Ne, tai po jau 5-6 metų sugebi fotografuoti ir su 3 fotoaparatais vienu metu ir matyti, kas dedasi ant soliuko, kas dedasi fanų tribūną ir kas dedasi aikšteliai. Tai čia tiesiog įdirbis. Iš kitos pusės, jūs kaip ir turėtumėte nuspėti, ar tarkim metimas bus tikslus, ar bus dėjimas į krepšį. Kita karta tas dėjimas ar ten metimas yra vienas dalykas, žymiai įdomiau, gal net kaip koks nors ten Paulius Jankūnas, pavyzdžiui, šoka ir ore skrenda ir rėkia, ne, po to dėjimo. Kaip pamenu, per Argentiną Mantas Kalnietis įkalė dėjimą ir ten dėlininkai turi, yra tokia nuotrauka. Tai tą dėjimą, nu, pagavau ten šiaip ten, taip, aišku, tiesiog man ta buvo įskaidėta ranka, užsidengė, aš iš to šono fotografavau, veido nesimato. Bet žymiai įdomesnės emocijos, kai pašoko visas soliukas po va, tą akimirką ir, pavyzdžiui, sakau, Paulių Jankūną jis rėkinti, matyt, kad nors jis visiškai ramekas toksai, ne? Ore skrenda ir rėkia nuo soliuko. Va čia yra bet kadras. Bet įspūdingesni kadrai būna, kai būna po pergalių ar po pralaimėjimų? Po pralaimėjimų tai ten visko būna ir kartais krepšininkai pasiūlo ir į nosį, jeigu bandai fotografuoti. Jums asmeniškai? Nu, būna visko. Nu, kai 2 mėnesius jis, žinot, ten krūva vyrų gyvena, tai ten visko būna. Tai va, vasaras laikotarpiu. O šiaip tai aišku, pergalės, džiaugsmo akimirkos, tos, kai, pavyzdžiui, per pasaulio čempionatą šitą, tai fotografavau apačioj arenai ir jau nujaučiau, kad, nu, toj jau ves, mes serbam, toj iškrausim, bronzą imsim ir toj bėgs visi aikštį ir šoks vieni ant kitų. Tai greitai ir apšiausi arenos viršų, kad iš aukščiau fotografuoti, kad įdomesni tokie kadrai būtų. Nes visi fotografai apačioj susėdė ten daugumą, nu tai va, tai... O ką daugiausia esate padarę dėl vieno kadro? Dėl vieno kadro? Tai čia nežinau, man tai jau ten smulkmena, pavyzdžiui, lendi ten į tarp policininkų visokių ten pas graikus ten besimušančius, lendi ten per apsaugą ir taip toliau. Nes, nu, kol tas apsauginis tave ištemps, tu padarysi tokių kadrų, kur nieks kitas nepadarė, ten per kelias sekundės, o ten užtemps už kojo ar už ausų, jau visiškai neįdomu. Tomai, ir dar kartelį priminkite, kur kada renkamės, norėdami suformuoti širdį, ir tą širdį siūsime visai Europai, visiems ir galiams, ir kviesime atvykti čia į Lietuvą, į Europos krepšinio čempionatą. Šalia Vilniaus Akropolio. Čia kur žiūrėti? Ten. Žiūrėti čia. Ten, jo, ten gerai. Mėly visi krepšinio ir ne tik krepšinio fanai, Lietuvos patriotai ir šiaip, kuriam patinka labai įdomus dalykai ir gera nuotaika. Sekmadienį 12 valandą, prieš 12 valandą kviečiu atvykti šalia Vilniaus Akropolio. Padarysime didelę pulsuojančią krepšinę širdį ir pakviesime viso pasaulio fanus atvykti į Lietuvą. Prieš šito, beje, Kęstutis Kemzūra treneris sakė, irgi mielai būtų, bet dabar yra užsiėmęs ir taip toliau. Ir bus dar šiek tiek siurprizų visokių ir bus krepšininkų palinkėjimų jums ten įrašyti ir taip toliau. Gal bus ir užfiksuotas rekordas. Dėkui Tomai, kad atvykote ir žinau, kad jeigu žiūrėsite gerbimi žiūrovai iki laidos pabaigos, turėsite progą laimėti šį puikų prizą. Čia yra iš pasaulio čempionato. Būtent ta akimirka, kai... O, nebe blizga, ne? Ta akimirka, kai vyrukai lipam pakilos, manau, čia viena simboliškiausia akimirka ir pasaulio čempionate pirmas kartas, kai mes tokį užėmėm aukštą, kaip sakant. Ačiū Jums, Tomai, ir likite su Lietuvos. Dar sekundėlę galiu? Beje, šiandien Ignas be gipso tikrai, nes aną kartą, kai buvo su gipsu ir sėdėjo su šortai. Tai va.